Sveiki. Šiandien pagaminsime nedesertinį sumuštinį. Kodėl nedesertinis? Dėl to, kad mes naudosime kumpį ir desertinis dėl to, kad mes naudosime melioną. Taigi, nuo to ir pradėkime. Naudosime San Daniele kumpį, prosciutto kumpį. Mums jį papjausti. Štai fantastiškai atrodo. Taip pat mes naudosime moliūgą, šiek tiek mėtų papuošimui ir forminę duonelę. Neskrudinta, būtinai neskrudinta. Taigi, pradėkime nuo duonelės. Mes jai nupjausime visus kraštus, kad būtų minkštesnė ir reikėtų mažiau kramtyti, žinot. Ypatingai prie vyno. Tiesiog tam tikrų momentų pasidaro sunku kramtyti. Dėl to mes išvengsim šios problemos ir ant apipjaustytos duonelės dėsime prosciutto kumpį. Nesibijokite, gerą, tvarkingą gabalą. Jeigu šiek tiek nusviro, galima pataisyti, tačiau tai didelės reikšmės neturi. Tada dedame moliūgą. Gal kiek keista, kad moliūgas vis dėlto saldus produktas, bet paragavę tikrai suprasti, kad tai yra nuostabu. Bet dar šiek tiek pasmulkinsime, kad nereikėtų tiek daug kramtyti. Vėlgi, galima pjauti labai plonai ir dėlioti dviem mažom juostelėm lygiom, plonom. Tačiau mes dėsime taip, kad būtų lengviau kramtyti. Iš karto 4 ryškūs kąsniai. Ir be abejo papuošiam mėtos šakelę. Mano mėgstamas papuošalas būtent mėtos šakelės, mėtos lapeliai. Taigi, paprasta, greita, ojojoj, desertiška, nedesertiška ir beprotiškai. Skanaus!